Grubo, kai stenginėsi prie Stankevičių, teisėjai nusprendė apsiriboti žodiniu spėjimu. Kukas, geras numetimas Lapinskui. Ar čia metimas iš tolėliau, Gurskis įmo kamuolį, jo, geras perdavimas į priekį ir tai yra gera ataka. Tai yra gera ataka ir pirmas dalykas vėlgi. Aikštės matymas, antras dalykas ir Mindaugas Urbonas šiandien paskutinį vaidmenį atliko, atsidūręs ten, kur reikia.